Sveiki visi, šiandien su jumis sveikinuosi ir vėl aš, J-Kraftas. Ir šiandien lošim vėl GTA 5. Jo, sugrįžtame į dar vieną epizodą. Ir manau, jo, nieko nelaukiu, galėsime to įvykdyti misiją, tik tais pasimkim gal kokią automobilį. Tik žiūriu, kad mes šiandien kokiam rajone gyvenam ir kad čia pas mus kažkokį lėvį visą. Tai, nežinau, manau pabandysim nuvaryti į M raidą, tai ten lyg ir Michaelo misija. Eik tu, koks šį grybas, mažas automobilis. Nežinau, pasimsiu manau šitą. Įsijunkim galbūt. Pasieškokim galbūt kokios radijo stoties. Nu okei, kol kas nejunkim galbūt jokios, nieko gero tam kol kas neleidžia. Bet tikrai yra tokių dainų, kurios man labai patinka ir aš jau mielai kaip ir klausyčiausi tiesiog ne vien tik loždamas šitą žaidimą nuostabų. Tai, okei, pabandom numaryti kitos misijos, tikiuosi galėsim ten ją vykdyti kaip ir su Franklinu, nereikės būti būtinai Michaelu. Nes kaip man galim mes persikeis lyg ir per veikėjus. Jo, galim persikeis, bet to aišku dabar nedarysim. Okei, nežinau kiek čia toli mums važiuot, bet iš tikrųjų galėtume galbūt įsijungti mapą ir pasižymėti kelią, kad na, kad rodytų mums kaip ir trumpiausią kelią, tik prieš tai pakeisim savo transporto priemonę. Kaip matot, iš tikrųjų realistiškai labai padarytas tas dalykas, kad tarkim, jeigu automobilis yra be stogo, ane, tada mes galim kaip ir na, tapšime, girdi muziką gana garsiai, būnant netoli automobilio, jeigu jie, aišku, kažkas vairuoja. Tokį mums skambina Simonas, tai jeigu jis dar kartą skambins, tai tada, manau, pakelsime ir galbūt jis duos mums kitą misiją. Bet, iš tikrųjų, visai norėčiau įvykdyt Michaelo misiją. Tokį, na, manau, nekelsime, jeigu ir skambins. Jesus Christ. Okei, čia biškelė fail. Fail a little bit. Okei. Tuo nuvažiuosim, galim ir šitų kelių atvažiuoti. Kaip matot, jeigu pasukam kitų kelių į žemėlapį, mums vis tiek parodo, kaip reikėtų važiuoti. Šitos mašinos aš nelabai moku vairuoti. Kaip jinai vadinas? Ai, šita šiaip gera mašina. Ja šiaip gan sunku rasti ir ją galima tuninguoti iš tikrųjų normaliai. Bet jau kiek žiūrėjau video YouTube'ai, oh shit, net nenuvariau jau vėl. Ok, šiandien iš vis nemoku vairuoti. Na, iš tikrųjų tik dabar įsijungiau GTA 5. Tai jo, visą parą beveik nelošiau, Jesus Christ, kaip aš taip ištvėriau. Tai jo, kai nefilmuoju, tai dažniausiai lošiu online. Ir dabar prisimenu vieną dalyką, kad jo, žadėjau lipti per krūmus, bet tada prisiminau, kad yra įėjimas į Michaelo namus pro šičia. Gerai, varom čia. Ir kur tas įėjimas? Štai čia, okay, galima atvaryti pas jį. Puoliau į sieną tokioje vietoje. Gerai. Gal Michaelas nesupyks, kad čia biškelį jo sieną suvarėm. Okei. Okay. Atėjo diena kažkaip labai stebuklingai. O Michaelas kimarina savo čilina ten laimingas. Michaelas ilsi savo. Bullshit. Go to college. And you rip people off and get paid for it.
Michaelas džiaugias, kad pavyko jam ištrūkti iš to žaidimo, iš visų tų plėšikavimų gyvam. Ir jisai patarė Franklinui kaip ir irgi sunkiai dirbt ir pasistengt patekti koledžą. Michael stato mums salaus, tai sakė, yra čia netoli kažkoksai baras, Jimmy skambina. Kaip mat, mes esame Michaelas, Jimmy yra jo sūnus, tai pakelkim. Pavogė jachtą mūsų. Hiding in the head. You're insane. All right, I'm coming for my boat. Change of plans. My darling boy is in trouble. Kaip matot, keičiasi visi planai. Išsijungsiu radiją, nes jinai iš tikrųjų mane veda iš vėžio. Pamoka numeris vienas, niekada neturėk vaikų. Okay. Tai maždaug Jimmy's norėjo parduot valtį, bet ją pavogė kartu su juo. O Michaelas atvaro ten vien tik dėl valties, ne, na, dėl jachto savo. Jam tas Jimmy's kaip ir visiškai nesvarbus. Kietai. Franklinas sako, tu nesijaudini? Michaelas toksai maždaug taip, dėl savo valties jaudinos. Ok, nežinau, kodėl aš nenaudoju Franklino maudu. Ai, kai mes ne Franklinas dabar. Ir pabandysim pasigaut valtį tą. Atvažiavom. Ir štai mūsų valtis. Jo, gražiai nuskridom į stovėjimo aikštelę, beveik pasistatėm. Gerai, reikia Franklina privežti prie jachtos. Muzikos takelis toksai, gana įdomus. Galim šaudyti, bet nešaudysim, manau, nereikia dabar šaudyti mums. Wow, Franklinai, ką tu darai? Gerai, tikiuosi, neatsitrenksim niekur ir Franklinas nenukris. Ok, Franklinas sušoko ir yra... Ok, ką dabar reikia daryti? Sekam juos, bent jau kol kas. Gerai, ten Jimmy's, kaip matot. Lyg ir... Ne, ten... Sakė mums jį nušaut. Ok, jį išmetė laukan. Greičiau varom. What? Automobilis rūksta. Gerai, nušovom kažkokį čiūvą. Jo, automobilis mums sugenda, kaip matot, visus rūksta. Greičiau. Oi, tu savo. Greičiau, reikia pasivyt mums juos. Gerai atrodo. Jesus. Bliama. Tik juos spėsim juos pasivyt, kol mūsų grabas nesuges visiškai. Kas čia iškrito? Gerai. Ir kaip matot, yra geltonas taškelis, turim ten privažiuot.
Ok, pagavom jį. Greičiau varėk. Dabar mums dar reik Franklina pasimt. O, Franklinas pareina. Ok, pasigavom Franklina. O dabar lieka tik tais atgaut mums valtį. Gerai, Franklinai, lip gal vidun, nes man nepatinka, kai tu čia taip važiuoji. Aišku, nieks nenorėtų, kad Franklinas mirtų. Gerai, dabar reik atgaut mums valtį. O. Pačiu laiku. Gerai, kaip mat reik numaryti Los Santos Customs. Jo, sugedo pačiu tinkamiausiu metu. Ok, sunkim gal pilną pirmą asmenį. Kaip matot, Michaelas labai nerimauja dėl savo valties. Sako, aš neturiu darbo, bet tai tavo kaltė. Iš dalies tavo kaltė. Ogi. Jo, Jimmy's nenori likti su Franklinu. O. Gerai, iš kur čia tu mašinu tiek? Jau žiūrėjom geriau savo pusę, nes... Ok, užteks pirmo asmens man šiandienai. Gerai, beveik atvažiavom iš tikrųjų. Tai jo, mums turbūt jau reikės pataisyti. Na, čia galėsim pataisyti savo automobilį. Ok. Jo, taksi galim su R-raide lyg ir pasikviesti. Tiksliau, įlip, na, buvau įlipęs į taksi, bet jo, neteko niekur su juo važiuoti, ta prasme, buvau, ta prasme, ten galėjai užsisakyti, kad tave kažkur tai nuvežtų, na, bet aišku, kaip mes dar, kaip žinot, nesam labai turtingi, tai aišku, aš to nedariau. Ok. Galim persitežyti su automobilį ir tada prarasti, kaip ir iš... Ir tada mūsų kaip ir farai nebeškos. Gerai, dabar reikia numaryti Los Santos Customs. Važiuojame į garažą. Gerai, galim nemokamai pataisyti. Viskas. Varom iš čia. Ir dabar mums reikia grįžti kaip ir namo. Dabar turim special tą ability Franklino. Tai, nežinau, pasistengsiu ją panaudoti, bet kažkaip ir pratęs be jo žaist. Jo, susipažino jį. Ok. Tell
lost my fucking job and I thought maybe he could help me find a new one. Dude, that was your fault. My dad is bully. Like, his only marketable skills are watching TV and daytime drinking. Sako, kad jo tėvo, ta prasme, Maiklo, kaip ir vieninteliai sugebėjimai, televizorio žiūrėjimas ir alkoholio vartojimas dieną. Okay. Įrovėm tiesiai į kitą mašiną. Franklinas pagalvojo, kad tą Jimmy atleido, bet jis sako, kad jis net niekad neturėjo net darbo. Jimmy nori prisitrinti prie mūsų. Žiaurus. Kaip matot, Franklinas kaip ir nelabai nori prisitrinti. Ne, kad jisai prisitrintų, bet jo gavom naują kontaktą, Jimmy, tai turbūt galėtume jam kaip ir paskambinti. Father son, okay, continue. Vykdė misiją. Tai turbūt dabar kontaktuose galima rasti ir kur yra kontaktai. Štai kontaktai galima rasti turbūt Jimmy. Jo, turim Jimmy, turim Michael, Simon ir Tanisha. Tai jo, žiūrėtų ta pana. Tai jo. Ok, mums parašė vėl Jimmy's. Tai jo, įvykdė misiją. Išgelbėjom Jimmy, gaila nepavyko išgelbėti svarbiausio dalyko valties, bet jo, įvykdėm dalį savo planų, kaip ir per tą misiją, tai viskas normaliai. Gerai, manau, galim pravaryti iki namų, kurie yra kažkur, tai nežinau kur dabar tiksliai. Jo, namai yra štai čia, viena toli, iš tikrųjų, įdomu, kiek toli tas Michaelas gyvena nuo mūsų. Jo, pravarysim namo ir nežinau, galbūt dar kas nors nutiks įdomaus pakeliui. Tai Michaelas, kaip matot, jau mūsų kaip ir vos nedraugas. Na, iš tikrųjų, jisai lyg ir turi mums dabar atsilyginti už tai, kad per jį praradom savo darbą pas Simoną. Nes, kaip pamenat, prie tą misiją mes ten įvarėm su automobiliu per langą pas jį į saloną automobiliu. Tai, jo, nemanau, ar jam tai labai patiko. Ypač dar tas dalykas, kai Michaelas Franklinui davė pinigų ir davė suprast, kad maždaug Franklinas ir buvo pastamdytas, kad tai padaryta, nors iš tikrųjų jam grasino, kad nušausia ir panašiai. Ok, varam šį čia. Na, jau manau, greit atvarysim iki namų, galbūt pastebėsim kokią nors retą galingą automobilį. Galėtume prisivaryti savo gražį, bet nemanau, ar čia dar kažkur bus. Skaitau Lamaro žinutę, oi, savo, skaitydamas vos ne, gerai pravažiavau kelią. Tiksliau posūkį. Gerai, grįžtam atgal. Na, iš tikrųjų labai man patinka šitas žaidimas, nes jo grafikos labai geras ir jo kompas išneša kaip ir be problemų jį. Ok, reikėtų pasimokyti vairuot. Na, manau, seniau netgi geriau vairuodavau negu dabar, kad vairuoju. Na, tai seniau, aišku, čia prieš vieną epizodą ar tai vieną dieną. Ok, bet skillai atsiranda su laiku, ne iš karto. Ai, ok, galim su A arba D atversti automobilį atgal. Tai čia turim parduotuvę. Oh shit, ne. Kaip matėm, ten kažkokia gauja. Jau užsirovėm ant jos. Na, galbūt geriau varom šiandien, nes aš nenoriu, aišku, kaip ir mirt. Tai jo, šiandien video tiek. Ačiū Hebra, kad žiūrėjote. Su jums buvo Važiai Kraftas. Susimatysime kitame video, kaip ir visada turbūt visai artimo laiko. Ačiū, kad žiūrėjote. Sėkmės!